Nu, lokai sniegas? Pačiupi yra tikras. Ne. Kap tai ne? Tikras. Tikras. Tikras nie. Bet jis neištirps. Tirpsta, na, po biškį, matai? Tai po biškį. O, lak, tirpsta. Pasitraukit, aš dar kalbės plodus. Tikslas pasiektas. Siekiam dar toliau. Galima, aš apsisukiau nemoriu. Vaiktų dar 3 valandos kelių į viršų. Vertėjo, Laurinuk, vasarą sniegą pačiupyt. O jau. Griūtis čia. O jau. Purvinas. Bet sniegas. Ir yra sniegas.